Pirmiausia, papasako, kaip tavo sveikata. Neblogai. Dar 100% nestreniruoju. Dar vis tiek yra šiokių tokių problemyčių, bet jau po truputį jau aną savaitę ir pašokinėjau į aukštį. Aišku, gerai, kad ne kairė koja trumuota, o dešinė, tai šuoliam ta koja niekas netrukdo. Bet su kita koja dar pilnai vis tiek negaliu daug ko daryti. Per savaitę būna kokios 3 tokios lengvatletiškos treniruotės, kai ir valeriukus pabėgioju šiek tiek greičiau, ar ten pavaikštau, arba pašokinėjau, vat kaip ir į aukštį. Nu, aišku, nebūna tai didelis kiekis, kad vis tiek negaliu aš tiek labai varginti ar tos kojos nesveiko, bet jau kažką po truputį daugiau darau. Kaip manai, kada būsi sveika kaip ridikas? Nežinau, visokiai čia prognozių buvo pradžiai, kai tik tai gavau traumą, man buvo sakę, tai čia nesitikėk, čia greitai nebus, tai taip nutikė, kad gali ir užtrukt. Ir kai pradėjau gydytis, pamačiau, kad iš tikrųjų vien išsigydyti yra daug laiko, tarsi užima, o dar po to reabilitacija, tai irgi papildomas laikas. Šiaip esame suplanavę su treneriu jau balandžio viduryje važiuoti į stovyklą, tai manau, kad vat, po tų kelių savaičių jau turėčiau daugiau padaryti ir šiek tiek dar sveikesnė būti. Praleidai visą žiemos sezoną, turėjai daugiau laiko pagalvoti, turbūt apie praėjusius metus, kokie jie buvo ir turbūt pirmą olimpiadą paliko neišdildomą įspūdžių. Aišku, olimpiada tai buvo pats turbūt didžiausias įvykis praėjusiais metais, praėjusiu sezoną. Ir labai aišku buvo gaila praleisti žiemos sezoną, nes visiems su trenere planavom ir Europoje startuoti, jeigu viskas tvarko. Ir netgi kai gavau traumą, dar pačioj pradžiai galvojau, na, dar yra porą mėnesių, tarsi gal spėsiu išsigydyti ir pasiruošti, bet kaip vėliau paaiškėjo, nespėjau. Ir tai labai buvo apmaudu sėdėti prie televizoriaus žiūrėti į aukštą varžybas, ta prasme, ir galvot, kad o, galėčiau ten būti. Bet išėjo kaip išėjo ir aišku, apmąstymų daug buvo, daug analizavau ankstesnių šuolių, žiūrėjau, kaip dabartinė šuolininkė šokinėja. Skaičiau netgi, gavau Nelės Žilinskienės darbą, tai ir disertacija, man atrodo, buvo apie aukštį, tai net ir ją pradėjau skaityti, tiesiog, kad atplės tokį suvokimą savo kažkokį ir pasisėm daugiau žinių. Tai va, tai toksai, va, tokia analizė buvo. O dabar žiūrėsim, kaip aš galėsiu tai pritaikyti realiai. Teoriškai pasirašai. O kada va, planuoji pirmas varžybos šiemet? Ar yra toks planas, ar atsargiai? Jau aš esu gavusi iš savo vadybininkų laiškus, kad norim tave birželio pradžioj siūsti į tokį, norim ten dar kažkur, čia prašo organizatoriai, labai kviečia. Ir iš karto pasakiau, kad neskubam, nuvažiuosiu į stovyklą ir tuomet jau bus matyt, pasitarsim, kaip kas vyksta ir žiūrėsim, kokia būklė yra. Ir šiaip manau, kad šį sezoną neskubėsiu su komerciniais startais ir panašiai. Daugiau galbūt reikėtų ruoštis Europos čempionatui arba universitetui, dar irgi nenusprendėm, kur dalyvausim. Po to, aišku, pasaulio čempionatas, tai šios varžybos tokios svarbesnės bus ir manau, kad jau bent jau iki jų reikėtų pilnai atsistatyti, kad galėčiau dalyvauti tinkamai. O galvoti apie kažkokias smulkesnės varžybas dėl kitos naudos, tai manau, kol kas neverta, nes pirmiau yra sveikata. Supratau, tai išgirdau, kad neaišku, ar Europos čempionatas ar universitetas. Nes visiškai sutampa. Gaunasi tom pačiom dienom. Vienos varžybos yra kvalifikacija finalas 11-13, kitos yra 12-14, berods taip. Tai realiai nepersiplėšiu ir iš vienos šalies į kitą nesuskraidysiu taip pat kasdien. Tai teks rinktis. Federacija, manau, norėtų, kad dalyvaučiau Europos čempionate. Jiem galbūt tai yra šiek tiek svarbiau. Universitetas ir studentų sąjunga nori, kad universitetai visgi primena tą antros vietos laimėjimą ir kaip man ten pasisekė. Tai dar kol kas iš tikrųjų nežinau, žiūrėsim pagal situaciją, kur bus geriau vykti. Dar nėra tiksliai nuspręsti. Mm-hmm. Tada vasaros pabaiga ir pasaulio čempionatas. Taip. Yra planuose? Taip. Normatyvas galioja mano nuo praėjusios vasaros, normatyvas dažniausiai galioja 2 metus. Mm-hmm. Aišku, visi nori, kad jį pakartotum, bet aš manau, kad jeigu būsiu sveika, tai nebus problemų tai padaryti. Nes ir praeitą vasarą šokų metrą ir 92, ir 95, ir tai parodo, kad visieną tos normatyvus aš galiu padaryti, ir tai nėra labai sudėtinga. Ir su laiku turėčiau tobulėti, tai kaip ir minėjau, jeigu viskas bus tvarkosi sveikata, tai turėtų būti ir gerai ir su savo varžybom, ir su normatyvais, ir visą kitą.
Tai viską apibendrinus, koks šio sezono tikslas, nežinau, pasveikti iki galo? Pirmiausia, taip, yra, labai neskubam su sveikimu, niekas neforsuoja, neskubina manęs greičiau atsistatyti. Aišku, tiek trenerė, tiek kiti labai nori, kad greičiau grįžčiau savo buvusią formą ir galėčiau daryti viską maksimaliai. Bet pasitarus tiek su medikais, tiek su kinesterapeutais, buvo nuspręsta, kad nereikia labai forsuoti ir jau geriau pilnai išgyti, kad galėčiau ateityje atlikti tos pačius didelius krūvius ir ruoštis kitoms svarbesniam varžybom ir tobulėti, negu kad dabar nepilnai išgyti ir neaišku, kaip po to galbūt atsinaujins traumą ir jeigu atsinaujins, gali dar ilgiau užtrukti procesas. Kaip, pavyzdžiui, negydyta čiurna dabar jau yra, nežinau, kelintis metus man taipuojama ir nesu dalyvavus varžybose, kuomet nėra sutaipuota koja. Tai nenorėčiau, kad čia būtų lygiai tas pats su keliu, nenoriu jo užleisti ir dabar stengiamės iki galo pilnai išsigydyti ir jau tuomet bus matyti, kaip seksis. Tai pagrindinis tikslas yra pilnai pasveikti ir jau kaip pilnai pasveiksiu, tuomet aišku siekti kažkokių aukštesnių tikslų. O Lietuvos rekordas? Esi jo bendrasavininkė su Nelė Žilinskinė, kuri 1,96 m peršoko beveik prieš 2 dešimtmečius. Tuomet turbūt, kai aš dar gal nebuvau gimus, o gal jau buvau, bet taip, senokai. 94 metais. Tai jau buvau gimus. Tai nenori pagaliau tapti vienintelę ir aukščiausiai šokti. Aš norėčiau, seniai jau galvojau apie tai, bet viskas nors koja pakiša, arba perdegu per varžybas, arba dar kitos aplinkybės. Toj pačioj olimpiadai labai gerai jaučiausi kvalifikacijos dieną. Iš tikrųjų, kad tą dieną trenerė sakė, kad galėjau šokti tikrai daug. Ir kai atėjo finalo diena, kai sužinojau, kad pradinis yra 1,89 m, tai jau man buvo tiek streso ir trenerė tiesiog netgi ir pasakė, dėl manęs prašau peršok pradinį, nes bus labai blogai, jeigu neperšoks. Tai kažkaip, kai užsiciklini ties tuo vat aukščiu ir šiek tiek save spaudi ir stresuoji, gaunasi taip, kaip gaunasi. Tai aišku, apmaudu, kad finalas nebuvo tą dieną, kai buvo kvalifikacija, nes tuomet gal ir būtumėm galėję tikėtis ir rekordą. O dabar, aišku, žiūrint į ateitį, labai norisi pagerinti rekordą ir netgi svajoju dažnai apie tos pačius 2 metrus ir manau, kad tai yra realu su mano duomenim, kažkokiam fiziniam savybėm. Bet tam reikia dirbti nemažai, o tam, kad dirbti nemažai, reikia būti sveikam. Tai manau, čia viskas susideda į tai. Ir psichologija labai svarbi, ar ne? Reikia pačiai patikėti, kad aš vat šoksiu tos 2 metrus. Aš esu seniai patikėjus, kad aš šoksiu ir man yra daugelis aplinkinių tai sakė ir patyrusių specialistų, kaip kad ir Anas Čičerovas treneris, Zagarulka. Sakė yra seniai, kad tikrai galiu šokt, kad esu pajėgi, bet viskas yra galvoje. Aš pati tuo tikiu, bet būna tokio akimirkų, kai galbūt viena kažkokia abejonė išlenda ir tai labiausiai pakiša koją. Galbūt perdegi ir tai sutrukdo. Tai vat, niekad negali žinot, pasiruošus galbūt ir buvau ir anksčiau, o dabar bus matyti. Aišku, labai noriu ir labai apie tai galvoju ir manau, kad ateityje tikrai man tai turėtų paklusti. Kiek turėtum peršokti, kad pravirtum kaip Rūta Meilutytė per olimpines žaidynes? Aš šiaip nesu iš tų, kur verkia labai daug. Aš tiesiog labai džiaugiuosi, tai aš netgi kai pasiekiau 1,92 m, jau senokai, aš tuomet labai džiaugiausi, man buvo labai daug emocijų. Kai aš peršokau 94 ir 96 universijadą, aš negalėjau patikėti, bet tai nebuvo kažkokios ašos, tai buvo neišpasakytas džiaugsmas ir galbūt tai ir sutramdė tas ašos. O šiaip net nežinau, manau, kai jau man paklius 2 metrai, tai tada galima visko tikėtis. O aišku, jeigu ir po to jau kaip paklius 2 metrai ir dar lauks galbūt didesni rezultatai, tai va, tada aš jau, manau, galiu ir taip nebesituardyti. Jau tada visko gali būti.